Labas vakaras, penktadienio panorama apie svarbiausius Lietuvos ir viso pasaulio įvykius. Kviečiame žiūrėti ir kaip įprasta trumpai pristatome, ką netrukus rodysime. Po teismo sprendimo Kauno valdžia leido Kaunas Pride eitynes Laisvės alėja, nors sako ir toliau matanti grėsmių. Įrengta nemažai lauko kavinių ir kas pakankamai nedideliais atstumais, Laisvės alėja susiaurėja. Tokie susiaurėjimai judant miniai, jie yra tikrai nelaimingio įvykio receptas. Lietuvos golbolo rinktinė iškovojo paralimpinių žaidynių bronzą. Taip sunkiai išlipus iš pogrupio ir iškovot medalį, tai tikrai labai geras jausmas. Kybartų bendruomenė piktinasi sprendimą pataisos namuose apgyvendinti 100 migrantų, sužinojusi tik iš žiniasklaidos. Kai yra tokia situacija, kad reikia greit sprendimų ir šiuo atveju mes juos turime padaryti čia ir dabar, tai tikrai atsiranda tokios situacijos. Premjerė Ingrida Šimonytė Vatikane dėkoja popiežiui Pranciškui už nuolatinį dėmesį Lietuvai ir jo žmonėms. Pasienyje su Lenkija iškilo paminklas išskirtiniai asmenybei – laisvės kovotojui Juozui Lukšai Daumantui. Vyriausiajam administraciniam teismui atmetus Kauno savivaldybės skundą dėl LGBTQ+ eitynių Kaune, šį sprendimą įvykdė išdavė leidimą Kaunas Pride eitynėms, nors kelbė ir toliau matanti grėsmių. Eitynės vyks rytoj Laisvės alėjoje, juose planuojama žygiuos per 1000 dalyvių. Vyriausiasis administracinis teismas neskundžiama nutartimi atvėrė kelią Kaunas Pride eitynėms. Savivaldybė įpareigota suderinti gegužės pirmosios profsąjungos numatyto susirinkimo eitynių Kaune Laisvės alėjoje rytojaus dieną nuo 12-15 valandos vietą ir maršrutą. Kauno savivaldybė skusdama regiono apygardos administracinio teismo sprendimą suderinti eitynių maršrutą žygiuoti Laisvės alėją argumentavo, kad joje vyksta remonto darbai, taip pat alėjoje mažas praėjimo plotas nepavyks užtikrinti eitynių dalyvių saugumo. Kauno miesto savivaldybės administracijos apeliacinio skundo argumentai teisėjų kolegijai pasirodė gana abstraktus, hipotetiški ir kolegijos neįtikino. Savivaldybė teismo sprendimą įvykdė išdavė leidimą Kaunas Pride eitynėms, bet ir toliau laikosi nuomonės žygiuoti Laisvės alėją nėra geras sprendimas. Manome, kad tam tikros grėsmės yra. Tačiau toks yra teismo sprendimas, teismas jį priėmė ir mes privalome įvykti. Pagrindinė grėsmė, kuri buvo įvardinta, tai tai, kad Laisvės alėjoje yra įrengta nemažai lauko kavinių ir kas pakankamai nedideliais atstumais, Laisvės alėja susiaurėja. Tokie susiaurėjimai judant miniai, jie yra tikrai nelaimingio įvykio receptas. Rytoj va rinksimės prie Soboro 12 valandą. Kaunas Pride eitynių organizatoriai teigia, kad iki rydienos dar reikia nemažai pasirengimo darbų nuveikti. Paskutinėmis minutėmis baigiami apmokyti savanoriai. Pasak vieno iš eitynių organizatoriaus, maršrutas turėjo būti suderintas dar gegužę, kaip paprašytas leidimas. Čia viskas priklauso nuo Visvaldo Matijošaičio ir jo aplinkos. Visos Kauno bendruomenės, kurios bando kažkaip išreikšti savo nuomonę, išreikšti nepasitenkinimą, kovoti už savo teisės, yra engiamos būtent šitos savivaldybės ir nesvarbu, ar tai būtų LGBTQ+ bendruomenė, ar tai būtų šančių bendruomenė. Tuo metu rugsėjo 10-osios mitingą prie Seimo organizuojantis šeimų sąjūdis dar laukia teismo sprendimo. Leidimo neišdavusi Vilniaus savivaldybė tvirtino, kad mitingas negalimas dėl per didelio dalyvių skaičiaus Seimo prieigose, žvalgybos perspėjimų apie išaugusią smurtinių išpolių per protestus tikimybę. Sostinės meras nusileisti neketina. Tiesiog neapsimetam, kad mes nesuprantam, kas vyksta. Mes puikiai suprantam, kas vyksta, tai bent jau Vilniuje įsiklausėm ir į pareigūnų, į visų institucijų balsą ir patys tą puikiai matome. Tai akivaizdu, kad riaušiams leidimo Vilniuje nėra ir nebus. Vilniaus apygardos administracinis teismas sprendimą dėl mitingo planuoja nagrinėti kitą savaitę. Sunkiai įsibėgėjusi, Tokijo paralimpinė žaidinės Lietuvos golbolo rinktinė baigė skambę pergalę. Mažajame finale Valdo Gecevičiaus vadovaujama komanda 10-7 įveikė Jungtinių valstijų golbolininkus ir iškovojo bronzos medalius. Hey!
Lietuvių pergalės šokis paralimpinėse žaidynėse tapo gražia tradicija. Šeštą kartą juose dalyvavusi šalies komanda į prizininkių trijulę prasibrovė jau ketvirtą sykį. Prie Rio de Žaneiro aukso ir Sidnėjaus bei Pekino sidabro nuo šiol žibės ir Tokio bronza. Taip sunkiai išlipus iš pogrupio ir iškovot medalį, tai tikrai labai geras jausmas. Esu patenkintas. Bent jau aš važiavau, kad prieš paralimpines, kad svarbu grįžti su medaliu. Koks jis bus, tai vis tiek yra pasiekimas. Bet kurios spalvos medalis, tai yra labai didžiulis laimėjimas tiek mums, tiek Lietuvai. Aš labai irgi džiaugiuosi, kad vyrai padėjo iškovot man pirmąją medalį. Bronza yra kur dar siekti. Mūšė dėl trečiosios vietos lietuviai kovėsi su gerai pažįstama Jungtinių Amerikos valstijų rinktine. Komanda, kurią prieš 5 metus palaužė Brazilijoje vykusių žaidynių finale ir prieš savaitę net 10 įvarčių persvarą įveikė grupės varžybose. Šį kart kova buvo gerokai atkaklesnė. Pirmieji įvartį pelnė lietuviai pirmavo beveik visą laiką, o antrojo kėlinio viduryje susikrovė net 4 įvarčių pranašumą. Tačiau amerikiečiai rankų nenuleido ir grėsmingai priartėjo iki minimumo. Valdas Gicevičius į aikštelę sugražino jau 6 paralimpinėse žaidynėse dalyvaujantį Genriką Pavliukenecą ir tai pasiteisino su kaupu. 45 metų komandos veteranas varžovų gynybą pralaužė jau per pirmąją ataką, o netrukus dar 2 kartus tiksliai pasiuntė kamuolį varžovų vartus ir lietuviai džiaugėsi užtikrinta pergalė 10-7. Pavliukenecas prie bronzos medalių prisidėjo 3 įvarčiais, kapitonas Marius Zibolis pelnė 4. Čia tas kamuolys, kuris, sakykime, atnešė mums bronzą, tai tikiuos nesupyks organizatoriai. Mielai padovanojo idėjų maišelį, tai vešimės į Lietuvą, pas trenerį muziejų paliksime. Na dabar užsipildė visos spragos mano tų medalių, kurių trūko. O dar įsirašiau į istoriją, kad pirmas globalistas, kuris turės 4 olimpinius apdovanojimus. Ir tai buvo 3. Lietuvos paralimpiečių šiose žaidynėse laimėtas medalis. Visi jie bronziniai. Vakar į Lietuvą savo trofėjų parvežė plaukikas Edgaras Matakas, sekmadienį dziudo imtynininkas Osvaldas Bareikis. Iki šiol aukštas vietas paralimpinėse žaidynėse iškovojusiems sportininkams skiriamos premijos Lietuvoje buvo 1/7 karto mažesnės nei olimpiečiams. Tad šiandien vykusiame neeiliniame Seimo neįgaliųjų teisių komisijos posėdyje Švietimo mokslo ir sporto ministerija pateikė pasiūlymą premijas neįgaliesiems sportininkams padvigubinti. Į Kybartų pataisos namus ruošiantis perkelti 800 migrantų miestelio bendruomenė abejoja dėl savo saugumo ir piktinasi, kad ministerija apie tai nepranešė iš anksto. Pataisos namuose dirbantis mokytojas teigia, kad dėl vėlyvo informavimo nespėjo susirasti kitos darbo vietos. Vidaus reikalų ministrė bendruomeniai žada papildomas policijos pajėgas. Buvom šokę, kadangi apie tai sužinojom iš spaudos 27 dieną rugpjūčio. Kybartų pataisos namuose likusius nuteistuosius per mėnesį pakeis iki 800 migrantų iš Rūdninkų poligono palapinių. Kybartų pataisos namuose dirbantis mokytojas sako likęs be šios darbo vietos. Nes rugsėjo 1 jau visi etatai visur užimti. Jeigu mokytojo būtų, mes būtume anksčiau informuoti, tai mes paprasčiausiai, pavyzdžiui, jeigu ten kokio 15 dienų anksčiau, būtume susiradę kitus darbus. Mes kaip bendruomenės atstovai, tai sužinojom faktiškai iš Facebook'ų, kad čia Kybartuose kažką kelia. Kas toliau, Kybartų bendruomenės atstovai atvyko aiškintis į vidaus reikalų ministeriją. Kodėl bendruomenės neinformavo, ministrė atsako šitaip. Jūs suprantate, kad mes šiandien gyvename ekstremalios situacijos metu. Ir kartoja, vyksta hibridinis karas. Taikos sąlygom tikrai būtų labai paprasta daug pokalbių turėti, daug diskusijų, bet kai yra tokia situacija, kad reikia greit sprendimų ir šiuo atveju mes juos turime padaryti čia ir dabar, tai tikrai atsiranda tokios situacijos. Na, jeigu žiniasklaida žinojo, vadinasi, buvo galima anksčiau tą informaciją pateikti arba į darbo grupę įtraukti savivaldos atstovus. Bendruomenė sako nerimaujanti dėl saugumo, kad iš Rūdningų poligono palapinių perkeliami migrantai galės vaikščioti miestelio gatvėmis, Kybartuose nebėra policijos nuovados. Mums rūpėjo skirtumas tarp kalėjimo ir apsaugos būtent josios ir būtent šitos įstaigos, kuri bus kuriama naujai. Ministrė žada papildomas policijos pajėgas ir sustiprintą pastato saugumą. Tie asmenys negalės išeiti iš šito objekto.
Kitas rūpestis – dėl pataisos namuose dirbančių pareigūnų darbo vietų. Šiems ministerija siūlo tapti pasieniečiais. Tie žmonės, kurie šiuo metu dirba pataisos namuose, galės pereiti į mūsų sistemą. Tačiau tokiu siūlymu pasinaudoti galės ne visi. Iš tikrųjų, kažkokio paguodžiančio atsakymo kolegom nuvažiavęs pateikti negalėsiu, nes taip neaišku, kaip su tom kompensacijom. Pataisos namus Teisingumo ministerija planavo uždaryti. Nusprendus juos vis dėlto perkelti migrantus, pasak vidaus reikalų ministrės, didelių investicijų nereikės. Čia jau esanti visa reikalinga infrastruktūra. Talibanas renka naują Afganistano vyriausybę, kuriai greičiausiai vadovaus vienas iš grupuotės įkūrėjų – Mula Abdulla Ghani Baradaras. Kitus svarbiausius postus taip pat užims aukšti Talibano veikėjai. Grupuotė spaudžiama įrodyti, kad iš tiesų pasikeitė ir rasti kabinete vietos moterims. Vakarai sako, Talibano vyriausybės nepripažinsiantys, bet palaikysiantys kontaktą, jei režimas pademonstruos pagarbą žmogaus teisėms. Afganistane verda mūšis dėl paskutinės rezistencijos salos – Pančyro slėnio. Talibanas ragina sudėti ginklus, bet pasipriešinimas pasiduoti neketina. Laikome pozicijas ir toliau kovojame. Puolės priešas sunaikintas. Šitą ginklą paėmiau iš Talibano rankų. Tačiau būsimai Talibano vyriausybei dar didesnis galvos skausmas ant griūties balansuojanti Afganistano ekonomika. Sparčiai vertę prarandanti valiuta, šovusi infliacija, nežinomybė dėl ateities, nuodingas kokteilis be užsienio paramos likusiai šaliai. Nėra jokio darbo, jokio, nežinome, ką daryti. Esame padieniai samdiniai, kasdien laukiame čia ištisas valandas, kad kas nors pasiūlytų darbo. Visiems neramu, viskas taip brangu. Prie politinės realybės greitai prisitaikė pakelės prekeiviai, pravažiuojantiems siūlo įsigyti Talibano vėliavų. Klesti moterų drabužių pardavėjai. Į viršų šovė visą kūną ir veidą dengiančių burkų pardavimai. Pribuvusių vyriausybių burkų nelabai kas pirko, bet į valdžią atėjus Afganistano islamiškajam emiratui burkų pardavimai išaugo trečdaliu. Situacija rinkoje gera, džiaugiamės. Retas protesto balsas Afganistane skamba iš moterų lūpų. Protestuotojos sostinėje Kabule reikalauja Talibano laikytis pažado užtikrinti mergaičių ir moterų teisę į švietimą ir darbą, taip pat įtraukti moteris į naująjį vyriausybės kabinetą ir įrodyti, kad kalbos apie kitokį Talibaną nebuvo tik tuščias pažadas. Jokia visuomenė be moterų neklestės. Moterų pašalinimas reiškia žmogiškumo pašalinimą. Jeigu moteris nedalyvau šalies gyvenime, visuomenės gyvenime, ministrų kabinete, nei tokia šalis, nei toks kabinetas nebus sėkmingas. Apie moteris vyriausybėje kol kas nekalbama, bet jau pranešama, kad aukščiausių postai atiteks Talibano lyderiams. Vyriausybei tikėtina vadovaus vienas iš Talibano įkūrėjų ir grupuotės politinio sparno vadovas Mula Abdulla Ghani Baradaras. Vakarai Talibano vyriausybės pripažinti neketina, tačiau kaip ir Jungtinės valstijos, Jungtinė karalystė ir Europos Sąjunga sako, kad kontaktą palaikys. Europos Sąjunga kelia griežtus bendradarbiavimo reikalavimus. Vertinsime Talibano elgesį ir mūsų įsitraukimas priklausys nuo to, kaip bus laikomasi Afganistano vyriausybės įsipareigojimo nepaversti šalies terorizmo eksporto baze. Antras dalykas – tai pagarba žmogaus teisėms, ypač moterų teisėms, teisės viršenybė ir žiniasklaidos laisvė. Diplomatinė misija Kabule palikusi Rusija sako, kad Talibanas vyriausybę patvirtinti turėtų artimiausiomis dienomis. Nors oficialiai tebelaiko grupuotę teroristinę organizaciją, Maskva reiškia viltį, kad Talibanas elgsis civilizuotai. Sako, tada ir tarptautinė bendruomenė galės mėgsti diplomatinius santykius. Reikia pagalvoti, kad kuo greičiau Talibanas prisijungs prie, pavadinkime, civilizuotų šalių, tuo lengviau bus kontaktuoti, komunikuoti, daryti įtaką ir kelti klausimus. Tarptautiniai bendruomeniai ypač aktualus migracijos humanitarinės situacijos klausimas. Ją turėtų palengvinti Kabulo oro uosto atidarimas. Po paskutiniųjų amerikiečių evakuacijos jame šiandien nusileido pirmasis užsienio lėktuvas. Iš Kataro Doha vilėsi per artimiausias 2 paras atidaryti humanitarinių koridorių. Krašto apsaugos ministras Arvydas Anušauskas apdovanojo karius ir civilius, kurie iš Afganistano evakavo Lietuvos kariams padėjusius vertėjus ir jų šeimų narius, taip pat tuos, kurie planavo ir įgyvendino operaciją. Anot ministro, be šių žmonių vadinamoji Kabulo 11 operacija būtų buvusi sunkiai įmanoma. Tuo metu Kabulo 11 valstybės apdovanojimus
ordino už nuopelnus Lietuvai, karininko ir riterio kryžius, skyrė prezidentas Gitanas Nausėda. Evakuacijos operacija įvykdyta per 5 dienas. Į Afganistaną nusiųsta 10 karių komanda ir viena diplomatė, kurie evakavo beveik 180 žmonių. Vilniaus savivaldybė pristatė ant Tauro kalno planuojamos nacionalinės koncertų salės viziją. Anksčiau tikėtasi šią salę atidaryti po poros metų, 2023-aisiais, kai Vilnius švęs 700 metų jubiliejų. Tačiau pasikeitus planams, tais metais ketinama statybas tik pradėti. Taip pat palyginti su pirminiais planais išaugo ir statinio kaina. Kaip visą laiką yra, kur geriau galbūt, bet labai faina. Sostinės meras su kultūros ministru apžiūri tai, ką visi vilniečiai turėjo gyvai aplankyti jau 2023-aisiais, Vilniui švenčiant 700-ąjį gimtadienį. Būtent tada ant Tauro kalno sostinėje turėjo būti atidaryta nacionalinė koncertų salė, tačiau dabar planuojama, kad Vilniui švenčiant jubiliejų ji tik bus pradėta statyti. Viskas užsitėsė, nes ilgai spręsta, ką daryti su ten stovėjusiais profsąjungų rūmais, o juos galų gale nugriovus dėl užtrukusio projektavimo ir kelias dešimčių milijonų pabrangusio projekto finansavimą atidėjo vyriausybė. Šios kadencijos kultūros ministerijoje ir buvo vienas iš pagrindinių darbų, tai būtent įvertinti visą procesą, kokiame taške jis yra, nes tikrai prieš įvertinant jau iš savo pozicijų, tai iš tikrųjų girdėjosi daug tokių nerealių dalykų, tiek kalbant apie kainą, tiek kalbant apie terminus. Kalbant apie reikia ir nereikia tokio objekto, tai aš manau, kiekvienas save gerbiantis miestas turi šiuolaikinę koncertų salę, tai iš tikrųjų Lietuva irgi yra jau laikas. Dabar tik laikas parodys, ar ant Tauro kalno atsiras 4 pastatai, kuriuose bus įrengtos koncertų salės, teatro pasirodymams ir kitokiems renginiams, repeticijoms skirtos erdvės, kuriuose lankytojai galės išvelgti lietuviškų šiaudų sodų motyvų. Teigiama, kad ispanų kurtą projektą jau įvertino tarptautinė architektų bendruomenė, o Lietuvos nacionalinė koncertų salė Vilniuje gali tapti pavyzdžių ir kitiems kraštams. Tačiau projekto įgyvendinimas, pasak savivaldybės atstovų, gali strikti dėl itin ilgų procedūrų bei galimų būsimų rangovų protestų, o ir projekto kaina išaugo maždaug 20 milijonų eurų. Kaina pradžioje buvo užprogramuota 50 milijonai eurų, dabar yra 74 milijonai, jeigu tiksliai atsimenu. Ir kainos išaugimas yra susijęs ne su naujais kažkokiais sprendiniais, yra susijęs su naujais reikalavimais, kurie tuo metu atsirado ir dėl energetinės klasės ir kitų dalykų. Pradžioje gal šiek tiek ir organizavau, kad tas pirminis noras ir ta pirminė kaina, na, iš tikrųjų buvo gal taip per greitai pasakyta, nes iš tikrųjų giliau pradant domėtis, labai po to aiškiai matosi, kokie yra tie kaštai. Žiūrėsim, kad kažkaip, na, būtų suvaldytas ir tas kainos augimas, kad, na, tiesiog neatsidurtų objektas stalčiuje. Savivaldybė žada, kad bus atsižvelgta ir į gyventojų siūlymus, kad nebūtų suardytas kalno šlaitas, taip pat šalia esantis parkas, sodas, kuriame kažkada buvo kapinės. Mes, na, dar kartą pereisim per kiekvieną išsakytą pastabą, kiekvieną ten numatomą kirst medį ar persodint krūmą ir pasižiūrėsim, ar negalim padaryti taip, kad to nereiktų daryti. Ir tikrai dar kartą viską įvertinsim. Šiaip, kalbant apie pačio kalno pokyčius, tai buvo siekta, kad iš esmės mes tų pokyčių ant paties kalno reljefo želdinių kaip ir nepastebėtumėm. Mums nereikia kirsti medžių, kad atsivertų vaizdas. Dabar savivaldybė ir ministerija ieškos koncertų salės operatorius, kuris irgi turėtų įsitraukti į statybų procesą. Anksčiau kaip galimas operatorius buvo minimas Lietuvos valstybinės simfoninis orkestras, tačiau mąstoma apie visiškai naują darinį, kad būsima nacionalinė koncertų salė netaptų vienos įstaigos koncertų sale. Vilniui įsitraukus į diplomatinį ginčą su Pekinu, į Lietuvą konsultacijų grįžta šalies ambasadorė Kinijoje Diana Mickevičienė. Kinija rugpjūtį atšaukė savo ambasadorių Vilniuje, kaip teigė, dėl Lietuvos siekio atidaryti Taivano atstovybę. Palaikymą Vilniui konflikte su Pekinu jau anksčiau pareiškė Jungtinių valstybių valstybės sekretorius Antonis Blinkenas, kiti vakarų politikai. Pekinas Taivaną laiko maištaujančią savo provinciją. Artėjant Zapad karinėms pratyboms, NATO generalinis sekretorius Jensas Stoltenbergas įspėjo Baltarusiją, kad aljansui nepriimtina, jog Minskas migrantus naudoja kaip ginklą. Pasak NATO vadovo, kitą savaitę į Lietuvą padėti kovoti su hibridinė režimo veikla bus dislokuota aljanso ekspertų komanda.
Stoltenbergas taip pat paragino Rusiją būti atvirai dėl Baltarusijoje po savaitės prasidėsiančių Zapad pratybų ir juose dalyvausiančių pajėgų skaičiaus, kuris dažnai nurodomas mažesnis nei yra iš tiesų. Rusija turėtų elgtis nuspėjamai ir skaidriai, atidžiai stebime Zapad pratybas. Jau anksčiau fiksavome, kad juose dalyvaujančių karių skaičius daug didesnis nei skelbiama. Rusija turėtų laikytis vienos protokolo įsipareigojimų ir privaloma tvarka įsileisti Europos saugumo ir bendradarbiavimo organizacijos stebėtojus. Realybė tokia, kad nuo pat šaltojo karo pabaigos Rusija niekada nebuvo atvėrusi pratybų privalomai šios organizacijos stebėsenai, nes visada pateikia mažesnius dalyvaujančių karių skaičius. Būsime budrus, atidžiai stebėsime situaciją. Premjerė Ingrida Šimonytė Vatikane susitiko su popiežiumi Pranciškumi, padėkojo už nuolatinį dėmesį Lietuvai ir jo žmonėms. Premjerė taip pat išreiškė palaikymą šventojo sosto ir popiežiaus veiklai. Anot premjerės, Lietuva ir Vatikaną sieja bendras siekis palaikyti nuo agresijos kenčiančias šalis. Vyriausybės vadovė šalies vardu taip pat perdavė 10 000 eurų paramą fondui Popiežius Ukrainai, kurio tikslas parodyti atjautą ir solidarumą su visais Ukrainos žmonėmis. Generalinė prokuratūra praneša, kad įtarimai dėl galimo riaušių prie Seimo organizavimo pareikšti dar 5 asmenims ir dabar šiame ikiteisminėme tyrime jau 38 įtariamieji. Visiems skirtos kardomosios priemonės, rašytinis pasižadėjimas neišvykti ir asmens dokumento paėmimas. Nukentėjusiaisiais pripažinti 23 asmenys, tarp jų Seimo narys Sergejus Jovaiša. Jam per protestą neleista išvažiuoti, mašina apipilta neaiškiais skysčiais, nulaužtas veidrodėlis. Į patį Sergejų Jovaišą iš minios buvo paleistas vėliavos stiebas su trispalve. Uogų augintojai sako, kad derlius šiais metais neblogas, nors pavasarį augalus puolė šalnos, o vėliau dėl karščių teko išmesti tonas braškių. Tačiau pripažįstama, kad uogininkystė reikalauja daug žinių, kitaip nuostoliai neišvengiami. Šiemet mūsų rudeninių aviečių derlius tik prasideda. Viena kita uoga jau turim sunokusi. Ūkininkė Daiva tikisi, jeigu avietino neužklups lietus ir dideli rūkai, problemų nebus. Ne taip kaip su braškėmis, kai trečdalis derliaus dėl užklupusių karščių liko laukuose. Ten, kur sunkios žemės, molis, pavasarį paskendo avietinai. Bet smėlingoje Dzūkijoje, nuo šalnų saugantis kuriantais pavasarį laužais, derliaus tikimasi neblogo. Planuojam ant kai kurių augalų dėti viršutinius laistymus, kai esant šalnai, tada jau jie apsaugotų. Avietės jos atėjus drėgnam orui, jos be galo pelyja. Jūs nesivaizduojat, kiek mes jų išmetam, bet mes nenaudojam chemijos. Šiemet šalčiai itin pakenkė gervuogėms, jų nušalo daugiau nei pusė. Šilauogės nukentėjo mažiau. Yra sodinamoji medžiaga, ankstyvos veislės, tai yra diukė veislė, jos atvežtos iš vakarų Lenkijos. Vidas Juodsnukis šilauogių plotus dar plečia. Šalia 8 000 plantacijos krūmų sodins dar 1000. Po kelerių metų pertrauko šiemet uogų ieškojo ir supirkėjai. Problema nemažiau svarbi realizacija arba perdirbimas. Tai šitoj vietoj mes, Lietuvos ūkininkai, ypač smulkiai, dar toli atsiliekam nuo vakarų. Čia turime jau dabar galvoti, kad vis tik būtų numatyta ir parama sodinukams, ir įrangai pačiai. Pasak uogų augintojų asociacijos vadovo, konkurencija didelė. Į Lietuvą įvežama daug uogų iš Lenkijos, Ispanijos, bet lietuviškų rinkoje trūksta. Nors jas augina ne tik smulkūs ūkiai, bet ir versliniai. Pačios populiariausios – šilauogės, avietės, braškės. Galėtume dvigubai tiek dar visko praauginti. Tik reikia pasižiūrėti, kokia įdomesnė. Tiek pat sausmedis, tiek pat ta pati sedula, tiek pat ir juodosios avietės, ar ne. Tai mes turim ką auginti. Tik reikia pasidomėti, neauginti tai, ką visi augina. Gurskas užveisęs medlievų plotus. Jų derlius skinamas tik 3 metais po pasodinimo. Suaugęs krūmas sunokina iki 10 kg uogų. Jas veda 25 ir daugiau metų. Nors nušalo gervogės, kita uogų augintoja džiaugiasi geru juodųjų aviečių derliumi. Šios atlaiko 30 ir daugiau laipsnių. Juodoje vietinai pati turi tokį apnašą, tokį pilką. Ir pirkėjui tai nėra patrauklų ir daug kas, būtent miesto pirkėjas, įvardina, kad tai galbūt supelėjusi uoga. Nors jinai tik yra natūraliai tokios spalvos. Tai tiesiog gal kad nepatraukli, bet manau, kad perdirbimui tai ypatingai turėtų būti uoga numeris 1.
Populiarėja valgomųjų sausmedžių auginimas. Prieš 6 metus jų plotų deklaruota vos keli hektarai, šiemet apie 80. Ant Nemuno kranto melsvų uogų plotus pirmoji Lietuvoje įveisusi Rita Dereškevičinė sako, kad lietuviai kol kas prie šių uogų dar tik pratinasi. Buvo vizija tai eksportas. Užtat, žinant užsienio rinkas, koks yra poreikis, Europoje tai irgi vėlgi yra mažai žinoma uoga. Jau šiuo metu pradėjo ir vokiečiai daugiau auginti, ir olandai, aišku, lenkai kaip visuomet pirmauja. Uogų augintojų asociacija, siekdama plėsti uogų asortimentą pirkėjams, naujiems augintojams nuolat rengia seminarus. O kuriamiems specializuotiems uogininkystės ūkiams ar norintiems juos plėsti, parama iš ES siekia 15 tūkstančių eurų. Artimiausio pusantro mėnesio neveiks Palangos oro uostas, bus atnaujinami lėktuvų takai, inžinerinės bei apšvietimo sistemos rekonstruotas peronas. Po rekonstrukcijos tikimasi pritraukti naujų skrydžių ir aptarnauti kone 2 daugiau keleivių. Palangos oro uosto pakilimo take – ne lėktuvai, o sunkioji technika. Pradedamas ardyti asfaltas, pusantro mėnesio oro uostas neveiks, prasideda rekonstrukcija. Kelias kai kur yra sutrukinėjęs ir natūralu lėktuvai gali leistis tik ant tokios dangos, kuri atitinka saugumo reikalavimus. Ir turint galvoj, kad paskutinė rekonstrukcija oro uosto buvo daryta praktiškai prieš 15 metų, tiesiog natūraliai suėjo senaties terminas. 10-20 metų laikotarpį turėsime visiškai kitos kokybės dangą, atitinkančią ir visus saugumo reikalavimus. Pasak ministro, nesiimant darbų, po keleto metų prižiūrinčios institucijos nebeleistų čia kilti lėktuvams dėl neužtikrinamo saugumo. Dabar už 13 milijonų eurų oro uostas bus visiškai atnaujintas. Bus keičiamas visas kilimo tupimo tako piragas, tai yra daug sluoksnių, bus visiškai naujai pakeisti žiburiai. Bus įrengti modernus LED žiburiai, taip pat bus ir aplinkosauginiai sprendimai, tai bus įrengtos lietaus vandens surinkimo talpyklos, taip pat visiems orlaiviams yra reikalingas elektros maitinimas, iki šiol jisai buvo teikiamas dizelinių generatorių pagalba. Rekonstrukcijos įmamasi pasibaigus atostogų skrydžiams ir sumažėjus keleivių. Darbuosis Latvijų bendrovė, turinti oro uostose patirties, Palangoje dirbs 350 žmonių ir per 100 įvairios technikos vienetų. 40 dienų rudenį, o dar gali lyti. Per jas reikia pakeisti visą asfaltą, apšvietimo, saugumo sistemas. Tikrai laukia labai daug darbų, bet mūsų patirtis Vilniaus ir Rygos oro uostose pravers. Prieš pandemiją Palangoje per metus buvo aptarnaujami 300 tūkstančių keleivių, šiemet jų skaičius bus perpus mažesnis, po rekonstrukcijos tikimasi 500 000 keleivių ir ne vienos naujos skrydžių krypties. Tam būtinas modernus, saugus ir greitai aptarnauti galintis oro uostas. Tai yra regioninis oro uostas, kurio potencialas toli gražu neišnaudotas ir darysim viską, kad išnaudotumėm. Palangos oro uostas yra patogus ir visai Skandinavijos rinkai. Tai čia valandos laiko skrydis, Oslas ir kiti dalykai, tai mes tikrai dėsim daug pastangų, kad atsirastų daugiau krypčių į tą pačią Vokietiją, kur yra labai reikalinga Klaipėdai ir uostai, ir darbuotojams, ir pritraukimų, ir patiems vietiniams gyventojams nuskristi į Vokietiją ir turistų sulaukti iš ten. Kilimo ir tupimo takai bus rekonstruoti iki spalio 20 dienos, o likę darbai iki gruodžio vyks atnaujinus skrydžius. Liubave, Lietuvos ir Lenkijos pasienyje, Šaulių sąjungos iniciatyva iškilo paminklas laisvės kovotojui, rezistentui Juozui Lukšai Daumantui. Šiemet minimos jo žūties 70-osios metinės. Man labai smagu, kad teko prisidėti prie šio paminklo projektavimo. Skulptorius Stasys Putvis sako, gavęs užsakymą jau žinojo, kaip atrodė šis Juozo Lukšos Daumanto įamžinimo ženklas. Tauro apygardo štabo žvalgybos skyriaus viršininkui Juozui Lukšai Daumantui po kurių 2 kartus pavyko prasiveržti į vakarus. Nešta žinia apie partizanų pagrindinę veiklą sovietų okupuotoje tėvynėje. Juozas Lukša Daumantas perėjo geležinę uždangą. Tai mes ir šitam paminklį ir naudojam metalą ir akmenį. Ir Lukšos siluetą metalę rodome kiaurymę. Ir ta kiaurymė rodo jo atlikto žygio pėdsaką istorijoje. Šaulių sąjungos iniciatyva paminklas iškilo pasienyje su Lenkija Liubavo centre. Nes tiksliai nėra nustatyta, kur Lukša su bendražygiais, bendradarbiaudami su Punsko krašto partizanais, skirto Sovietų sąjungos Lenkijos sieną. Pagal istorinius šaltinius Lukša kirto
sieną būtent šitose vietovėse. Bet kadangi tikrai nustatyti tikslios vietos, mums ir nepavyko ir nežinojom. Kitas dalykas, daug paminklų pastatyta žūties vietose ir jie nėra lankomi, kadangi labai sunkus kartais privažiavimo keliai. Juozas Lukša Daumantas yra pasipriešinimo simbolis. Vienas, turime ir daugiau be abejo simbolių, tačiau tai yra žmogus, kuriam pavyko tiek kartų kirsti sieną, kuris tiek daug atidavė į Lietuvai ir kurio paskutinis žygis į Lietuvą buvo žygis į mirtį. Šita vieta yra simbolinė. Libavo seniūnas tikisi, kad ši vieta bus lankoma. Ir dabar miestelis mėgstamas turistų. Atvykstama apžiūrėti sudegusios bažnyčios griuvėsių ir ne tik. Turime šioje aikštėje kaip tik originalų seną paminklą, pastatytą Lietuvos nepriklausomybės dešimtmečiui paminėti. Tai, kaip žino, 28 metų kūrinys ir jis labai džiugu, kad jisai išliko originalus. Jo buvo pašalinta tik tai viršutinė dalis kryžius pats, o visas kitas išliko tokiam pat stovyje, kaip šiandien mes jį matome. Tai tikrai labai graži sąsaja su man už nugaros esamu nauju paminklu. Paminklo atidengimo iškilmė šeštadienį, minint partizano Juozo Lukšos Daumanto 70-asias mirties metinės. Dabar dienos tema, o jai pasibaigus, panoramą tęsime. 14 metų svetur kurianti dailininkė Emilija Balas pirmą kartą savo darbus pristato gimtajame Vilniuje. Raudondvario pilyje galimybė išvysti japonų surimono šedevrus, pusę šimto originalių medžio raižinių. Labas vakaras, čia dienos tema, studijoje dirbu aš, Raigardas Musnickas. Po 10 dienų įsigalios galimybių pasas. Tai kelia aršias diskusijas ne tik visuomenėje, bet ir teisininkų bendruomenėje. Dėl ko kryžiuojamos jėtis? Apie tai šiandien ir pasikalbėsime. Ir šiandien su mumis čia studijoje Dainius Žalimas, Vytauto didžiojo universiteto teisės fakulteto dekanas, buvęs konstitucinio teismo pirmininkas. Sveiki, Dainiu. Labas vakaras. Ir advokatų tarybos pirmininkas Ignas Vėgėlė. Sveiki, Ignai. Labą dieną. Tai, ponė Vėgėlė, pradėkime nuo jūsų. Tai vis dėlto, jeigu tai labai trumpai, kokios pagrindinės galimybių paso ydos jūsų akimis? Mano supratimu, galimybių pasas netenkina nei vieno iš konstitucinių reikalavimų. Tai yra, visų pirma, jis turi turėti teisėtą tikslą. Mano supratimu, tas tikslas yra nepagristas moksliniais duomenimis, todėl jisai kartu yra ir neproporcingas. Be to, jisai yra nereguliuojamas tais teisės aktais, kuriais turėtų būti reguliuojamas. Tai yra, jisai reguliuojamas po įstatyminiais teisės aktais, kai tuo tarpu konstitucija labai aiškiai nustato reikalavimą, kad toks galimybių pasas privalo būti, tokio pobūdžio ribojimo, jie turi būti reguliuojami įstatymu. Jeigu jūs sakote, kad ne vis galimybių pasas netitinka įstatymu, tai vis dėlto kokį tai pavojų kelia, sakykime, pačiai įstatymų bazei, įstatymdavystė, įstatymų veikimui? Žiūrėkit, čia nėra savitikslis tam, kad galimybių pasas turėtų būti arba bet koks ribojimas, fundamentalių teisių ir laisvių ribojimas, kad jis būtų nustatytas įstatymu. Tikslas tokio reguliavimo yra ministro įsakymas ir vyriausybės nutarimas nepraeina per eilę patikrų, ar ne? Seimo bet koks įstatymas priimamas visų pirma, jisai išgirsta labai daug visuomenės nuomonių, jisai išgirsta pozicijos ir opozicijos vertinimą, jisai įsiklauso į daugelį interesų. Ir štai čia mes turim problemą tą, kad, reiškia, kai reguliuojama va to pasu, o pasas konkrečiai, tai čia yra iš viso net ministro įsakymų reguliuojamas dalykas, operacijų vadovo įsakymų, tai jame, žinot, nuparašo 2-3 specialistai, ministras pasirašo. Tam ir yra konstitucinės garantijos įtvirtintos, kad įstatymas priimamas, kuris riboja esminės, fundamentales asmens laisvės ir teises, leistų įvertinti visus turimus duomenis, padėtų skirtingus duomenis, teigiamus, pozityvus, negatyvus, įvertintų visus, nuspręstų, ar tai yra proporcinga, ir tada jau priimti įstatymą,
kuris ribotų laisvę arba konkrečią teisę. Pone Žalimai, jūs esate konstitucionalistas, tai vis dėlto, jeigu jūs pats sakėte, kad iš tikrųjų yra problemų su įstatymu taikymu, kad pas mus įstatymai ne visada idealiai veikia, ar tai reiškia, kad konstitucija tokiu atveju irgi gali būti pažeidinėjama? Matot, šitoj apskritai temai reikėtų nemaišyti esmės su forma. Ne? Tai jeigu kalbant apie esmę, tai man tikrai šypsena kelia apskritai tokie teiginiai, kad šitie ribojimai nėra grįsti moksliniais duomenimis. Nu, aišku, džiugu yra, kad teisininkai, advokatai geriau už atitinkamos ryties ekspertus išmano, pavyzdžiui, ar pilna vakcinacija yra tikslas ar nėra, ir kokios yra pasekmės ir taip toliau. Tai čia vienas dalykas. Tai dėl to aš visiškai nesutikčiau su to, kas čia buvo pasakyta, kad tai nepraeitų, tarkim, konstitucingumo patikros su viena išlyga. Tai iš tiesų, jeigu žiūrėt klausimus, reikėtų matyti formuluot du. Pirmas dalykas. Ar iš esmės pagal konstituciją galimi tokio turinio apribojimai, tai akivaizdus visiškai atsakymas, kad tikrai galimi. Kokio tikslo siekiama visuomenės sveikatos užtikrinimo, tai yra konstituciškai reikšmingas tikslas. Konstitucinis teismas jau šitą tikslą taip yra apibūdinęs. Antras dalykas, ar yra šitos priemonės būtinos, na, prie visos pagarbos visiems teisininkam drįšiu teikti, kad čia ne jų kompetencijos klausimas. Ir konstitucinis teismas taip pat nekartą yra taikęs teisminio saviapribojimo vadinamąją doktriną, kada jis specialių žinių reikalaujančių klausimų pats savarankiškai nesprendžia. Tai aš turiu omeny, na, tikrai, į kurias vietas ten ką įleisti, neįleisti, kokio dydžio renginiai turi būti ir taip toliau. Tai čia yra visų pirma neteisininkų kompetencijos reikalas ir konstitucinis teismas pripažintų tai antikonstituciniu, tik tai tada, kada tai akivaizdžiai netitiktų siekiamo tikslo. Na ir galiausiai paskutinis dalykas, tai yra proporcingumas. Tai aš kiek suprantu, jokių kitų alternatyvių mažiau žmogaus teises ribojančių priemonių tiesiog net ir nėra siūloma, o jeigu siūloma visiškai atlaisvinti ir nuimti visus apribojimus, tai nėra rimta paprasčiausiai. Vienintelis dalykas, dėl kurio galima būtų laisvalaikiu galbūt padiskutuoti, bet jis nėra esminis. Aišku, tai gali būti priežastis, pavyzdžiui, Lietuvoje galiojančius apribojimus pripažinti antikonstituciniais, kiek yra pakankamai įstatymas yra suteikęs įgaliojimų vyriausybei nustatyti tokius apribojimus. Tai įstatymai yra iš tiesų labai bendro pobūdžio įgaliojimai, aš turiu menį nustatyti judėjimo laisvės apribojimus, viešų ir administracinių paslaugų teikimo apribojimus, esant tokiom situacijom, tai iš tiesų galbūt įstatymas galėtų būti detalesnis, galėtume diskutuoti, kad gal netame įstatyme reikėtų, bet čia jau suprantat, yra diskusijos nuvedimas į šoną. O šiaip paskutinis dalykas, tai aišku, na, Lietuva yra ir Europos Sąjungos narė, ir apskritai, ir konstitucijos aiškinimas yra orientuojamas į europinį kontekstą, tai Prancūzijos konstitucinė taryba, iš esmės, pabrėžiu, iš esmės, yra pateisinusi dar griežtesnius apribojimus analogiškam galimybių pasui. Ir nereikėtų klaidinti visuomenės, kad galimybių pasas girdi yra nustatytas kažkokiu ten ministro įsakymu, taip kaip formais nustatytas ministro įsakymu, tačiau šiaip jau tai yra vyriausybės nutarime visi apribojimai numatyti. Tai aš tik tai galėčiau pasakyti, kad taip, kai kurios mūsų vyriausybės, tiek šita, tiek buvusi, kartais stokoja teisinio raštingumo, tai, pavyzdžiui, na, akivaizdu, kad mes galbūt kaip teisininkai galėsiu tą tubuliau. Čia labai daug detalių teisinių mes nesileiskime, bet vis dėlto, ponė Vėgelė, viena iš svarbiausių šio paso prievolių yra išvengti, kad sveikatos sistema nesugriūtų. Ar vardan to, kad būtų išsaugotos žmonių gyvybės, galima riboti kai kurias teisės, net jeigu, čia kaip šitoje diskusijoje mes matome, kartais gali būti klausimų ir dėl konstitucijos. Kaip jums atrodo? Aš, jeigu leisit, sureaguosiu į profesorių Žalimo mintis. Na, man šiek tiek stebina, kai buvęs konstitucinio teismo pirmininkas nesminiais ir diskusijos nuvedimų į šoną vadina klausimus apie teisės aktų hierarchiją. Na, konstitucinis teismas, aš čia galiu vardinti 4 ar 5 sprendimus, pradedant nuo 5, 7, 11, 15 metų, kur konstitucinis teismas aiškiai pasako, tas, kas turi būti reguliuojama įstatymais, negali būti reguliuojama po įstatyminiais aktais. Ir tai yra taškas, tai yra labai konkreti norma. Kai kalbame apie Prancūzijos valstybės tarybą, tai nu, nepamirškim, kad mes gyvename Europoje, yra įvairių valstybių. Prisiminkim Ispanijos konstitucinį teismą. Ispanijos konstitucinis teismas 2021 metų Liepos 14 dieną pripažino
galimybių paso reguliavimo neteisėtų. Tai, žinot, čia operuoti vieną arba pamiršti kitą, ir aš galėčiau pateikti dar visą eilę valstybių, kurios pripažino ribojimus konstitucijų, reiškia, ribojimus antikonstituciniais. Tai ir Slovakija. Rugsėjo 13 dieną, kai įsigalios paso veikimas, jūsų verdiktas bus, kad šitas įsigaliojimas yra neteisėtas? Mano supratimu, mes jau dabar gyvenam tam tikruose ribojimuose, kurie yra neteisėti. Pavyzdžiui, kalbėkime apie teisę į studijas ir visi studentai privalo būti pasiskiepiję arba kas 48 valandas darytis tą, reiškia, itin sudėtingą, itin brangų, pavadinkim taip, PGR testą. Ir beje, jo gale, jis ten nurodytas 8 valandas, iš tiesų jis galėjo 24 valandas, nes nuo paėmimo dar reikia jį ir rezultatą jo gauti ir tik tada gauti galimybių pasą. Tai mes turime ką? Mes turim galimybių pasu, kuris yra nenustatytas įstatymė apskritai, ribojama asmens teisė į studijas. Nes arba tu privalai pasiskiepyti, arba turi, reiškia, mokėti vos ne po 100 eurų kas parą tam, kad galėtum studijuoti. Ir dalis, beje, aukštųjų mokyklų net nenumato galimybės studijuoti nuotoliniu būdu. Todėl, kas man patiko jūsų klausime, kad mes jau perinam į kitą diskursą. Žiūrėkite, jeigu anksčiau mes sakėm, diskursas yra apie tai, kad reikia, mes saugom visų sveikatą, kad nesirgtų ir taip toliau, tai galų gale mes atėjom į 21 metų rudenį, kada pripažįstam, kad ir skiepytas, ir neskiepytas serga, ir skiepytas, ir neskiepytas gali užsikrėsti ir užkrėsti kitus. Vienintelį išimti, ką mes turime. Gerai, čia supratom, ponia Vėgėlė, iš tikrųjų čia vėl nesileiskime didelės detalės. Tai ponia Žalimo, jūs galite dabar atsakyti tai, ką sakėte. Aš tik tai galiu nusistebėti iš tiesų kai kuriomis diletantiškomis, tarkim, pastabomis, nes iš tiesų taškų čia dėlioti nereikia, reikėtų padėti kablelį. Konstitucinis teismas daug kartų yra pasakęs, kad net ir ribojant žmogaus teises, vyriausybė gali detalizuoti esantį įstatymę reguliavimą ir neįmanoma reikalauti, kad visi va, šitie detalūs reikalavimai, ten 1500 žmonių kvadratinių metrų ar visa kita, būtų sudėlioti vien tik tai įstatymę. Tai teisė apskritai negali reikalauti, neįmanoma. Tai čia vienas dalykas. Kitas dalykas, pakviešiau galų gale liautis klaidinti žmonės. Ispanijos konstitucinis teismas pripažino labai seną reguliavimą. Beje, jisai buvo ir Lietuvoje. Tai aš turiu omeny būtent visišką judėjimo sustabdymą, praktiškai įkalinimą namuose, antikonstitucinių ir vėlgi tik tai dėl formos, kad buvo paskelbta ne ta padėtis. Nes ta prasme, Ispanijoje ten kaip ir Lietuvoje yra savotiška tokia ekstremali situacija, nepaprastoji padėtis ir karo padėtis. Na taip, į lietuvišką teisinę terminiją išvertus. Tai iš tiesų, nereikėtų manipuliuoti ir kalbėti čia netiesą ir tai tikrai nedaro, manau, garbės, bet kas mane vienintelis dalykas, kuris džiugina, na iš tiesų, akivaizdžiai suprantant savo kai kurių argumentų matyti ir absurdiškumą, aš jau nekalbu ten apie mokslinius duomenis, na tai ką tik buvo pasakyta visiška nesąmonė, kad girdi, yra tas pats, gali užkrėsti ir taip toliau, tai tikslas visiškos vakcinacijos yra sumažinti sunkių atvejų skaičių ir taip bandyti valdyti pandemiją. Tai kai dar kartą kartoju, kai teisininkai pradeda kvestionuoti atitinkamos srities specialistų išvadas, na kitaip kaip diletantiškumu to iš tiesų nepavadinsi, tai aš tik tai galiu dėl to apgailestaut, bet akivaizdu, kad dabar norima susifokusuoti būtent į formos klausimus. Ir klausimas čia, net aš pripažįstu, kad teisinis reguliavimas dėja tikrai teisinių požiūrių nėra idealus, bet problema kame? Konstitucinis teismas kartais ir ne visai idealų reguliavimą yra pripažinęs ne kartą vis dėlto atitinkančių konstituciją, žiūrėdamas aukštesnių teisinių gėrių interesų. Tai, ponia Vėgėlė, ar jūs atsakinėsite dabar, nes iš tikrųjų klausimas yra vardan, sakykime, tam tikros visuomenės gerovės, čia kiek aš suprantu, mes ar čia privalome kalbėti apie tą formą ir kiek tas teisinis reguliavimas esant tokiom sąlygom, kokiomis mes dabar gyvenam, pandemijos sąlygom, turi visiškai idealiai atitikti įstatymo raides visas. Žinot, aš nereaguosiu į pono Žalimo epitetus apie diletantiškumą, manipuliavimą, absurdiškumą. Kiekvienas turim savo diskusijų etiką ir nesileisiu į tokias diskusijas. Na, bet jeigu net ir ponas Žalimas pripažįsta, kad čia gali būti pažeidimų, tai jau turbūt daug, nes
Aš taip supratau, kad turbūt vieną konstitucionalistą Lietuvoje apskritai turim. Bet kalbant apie tą reguliavimą, kuris yra šiuo metu, tai mes pradedam kalbėti jau į temą. Tai yra pradedam kalbėti apie tai, kad asmuo gali sunkiai užsikrėsti. Vadinasi, tai asmens problema, o ne visuomenės problema. Ir tada pereina klausimas, mes turim kelti klausimą visai apie kitą. Tai jeigu iš tiesų asmuo, kuris nepasiskiepijo, na, dėl vienokio ir kitokio priežasčių, jisai susirgo ir mes matome, kad gali būti spaudimas valstybės sveikatos apsaugai, tai klausimas labai paprastas, tam mes ir turim valstybę, tam mes ir gyvename ne kaimelyje, nemažo miestelyje, tam mes turim valstybę, kuri turi užtikrinti sveikatos apsaugos teikimą. Žiūrėkit, mes turim 1,5 metų pandemijos, 1,5 metų pabrėžiu, UAB pastato prekybos centrus per 6 mėnesius. Mes iki šiol nesugebėjom to padaryti. Ir klausimas yra labai paprastas, apsiriboti tik 300 lovų. Argumentą aš labai dažnai girdžiu. Sako, žinot, medikų nėra. Yra medikų. Mes medikam nesuteikiam teisės į rezidentūrą. Kasmet mes išvaistome medikų, kurie baigia aukštąjį mokslą, nepriimdami į rezidentūrą po 100 žmonių. Tai sakyti, kad mes neturim medikų ar kad mes negalim kažko padaryti, žinot, tai čia yra toks bandymas. Gerai, čia mes irgi išsiplėsim labai laikas, jau mūsų visiškai baigėsi. Aš nenoriu, kad dabar vėl prasidėtų čia epitetų vieni kitiems. Tiesiog, bet jūsų kaip ko situacijų norėčiau paklausti, paskutinio klausimo. Vis dėlto, nes jau laikas baigėsi mūsų, apie tai, ar žmogus, kuris nepatenkintas yra galimybių pasu ir mano, kad jo teisės pažeistos, jisai laimėtų teisme. Kaip jūs galvojat, ar ne? Na, matot, visų pirma, reikėtų turbūt atsakyti. Aš tikrai labai apgailestauju, kai žmonės kalba tokiais klausimais visiškai nepasirengę. Nei konstitucinio teismo nutarimų skaitė, nei visų kitų. Labai konkretus, mes laiko neturim. Tai dėl to, matyt, kartais tam tikrų epitetų ir nusipelno, o šiaip tai, aišku, bandyti teisme gali laimėti. Pirmiausia, reikėtų be abejo praeiti Lietuvos teismų filtrą, tai jeigu tas bus padaryta, aš tik tai be abejo sveikinčiau, nes dar ir dar kartą kartoju, kad dabar mus mėgina nuvesti visiškai neteisinę diskusiją apie lovų skaičių ir taip toliau, kas visiškai neturi reikšmės šitiem apribojom. Ačiū, tai buvo dienos tema, dėkui visiems žiūrėjusiems, toliau panorama. Tęsiame laidą. Vilniuje meno erdvėje Godo galerija atidaryta menininkės Emilijos Balas paroda. Vokietijoje gyvenanti menininkė į personalinę parodą gimtajame Vilniuje pakvietė pirmą kartą. Vilniuje gimusi menininkė Emilija Balas 14 metų gyvena ir kuria Vokietijoje. Parodoje Aš kunstą, aš menas jie eksponuoja pastarųjų metų darbus, kuriuos sako sukūrusi įsilaisvinusiai suvaržymu. Vienas iš pirmųjų darbų paskatinusi kurti vadovaujantis intuicija – šis autoportretas. Buvau pakviesta į autoportretų parodą, aš dariau savo autoportretą. Viduje jaučiau, kad aš noriu nustebinti, noriu tikti. Ir aš labai užstrigau dirbdama, kadangi tai nebuvo iš tikrųjų tai, ką mano intuicija tuo metu diktavo apie portretą savo. Ir aš 3 savaites, tai tikrai ilgai prasikankinau su tą pirmą versiją, kol man liko jau išsiųsi darbą, reikia ten už dienos. Aš sakau, ne, viską, aš darau kaip jaučiu. Pavyks, nepavyks, nesvarbu. Tuomet aš supratau, kad viskas, nuo šio momento, kaip aš, mano pirminis impulsas, kaip aš jaučiu, taip aš nutapau ir net aš pati vėliau neturiu teisės kažkaip keisti, teisti ir kažkaip vėl primesti abejonės ir taip toliau. Emilija Balas Vilniuje Dailės akademijoje baigė grafiką, nemažai dirbo reklamos dizaino srityje, o šioje parodoje eksponuoja tapybos darbus. Aš labai džiaugiuosi šitą patirtimi, nes jinai būtent dabar mano brandos tokiam laikotarpį apsijungia. Ir aš skaitau, tai yra mano stilius, tai yra mano veidas. Kiekvienas etapas, grafika tai yra linija. Todėl mano tapyba, nors tapyba yra, jeigu imti kaip žanrį, neprasme labiau potipis, bet aš negaliu atsisakyti tos meilės linijai. Aš labai turiu turėti aiškę liniją. Todėl meilė linijai, meilės spalvai apsijungia dabar šituose mano darbuose. Ši paroda yra dalis naujo testinio Godo galerijos projekto Tarp kultūra, skirto supažindinti visuomenę su užsienyje kuriančių lietuvių menininkų kūrybą. Labai džiaugiuosi galėdama pristatyti savo kūrybą ten, kur augau, ten, kur gimiau. Ir pamačiusi šitą galeriją, aš tikrai labai apsidžiaugiau, nes kontrastas paveldo ir senesnės architektūros su tokiais, tarkim, mano labiau urbanistinis, gal ir šiuolaikinė tapyba, man jisai tiesiog yra atradimas ir darbai tikrai suskambėjo iš naujo. Emilijos Balas parodą apžiūrėti galima iki spalio pradžios.
Parodoje Kauno rajono muziejuje japonų medžio raižiniai Surimono šedevrai. Parodos rengėjai sako, kad šie itin reti darbai Lietuvoje rodomi pirmą kartą. Dviejose Kauno rajono muziejaus Raudondvario pilyje salėse 49 originalūs medžio raižiniai. Juose 17-19 amžiaus japonų surimono menas. Šitoj salėje pristatome paties garsiausio ir žinomiausio japonų dailininko Katsushika Hokusai darbus. Piešimą 6 pamilęs Hokusai rašė, kad kai sulauk šimtmečio, jo darbai bus didingi, o galutinį tikslą pasieks 110 metų, kai kiekviena nupiešta linija ir taškas bus įkvėpti gyvenimo. Kauno rajono muziejaus vadovas Zigmas Kalisinskas sako, dailininkas naudojas ne tik tradicinius Japonijos medžio raižybos principus, bet ir europinę techniką. Jis išvelgė litografijose vakarų dailininkų ir ksilografijose perspektyvą ir būtent panaudojo savo medžio raižiniuose tonavimą, galų gale tokį pigmentą, kurį vadina mene karaliaučiaus mėliu. Atsirado naujas tonavimas, naujas spalvinis sprendimas. Hokusai mirė 89, paliko apie 30 tūkstančių paveikslų. Garsėjo ne tik talentų, bet ir aikštingų charakterių. Tuo metu Japonijoje pakeisti savo vardą 4 ar 5 kartus buvo įprasta. Tačiau dailininkas savo vardą per gyvenimą keitė net 50 kartų. Labai temperamentingo charakterio ir dažnai konfliktavo su savo mokytojais. Todėl garsėjo Japonijoje kaip nepaklusnus mokinys. Čia 10 kitų Japonijos dailininkų darbai. Kolekcininkas Vasilis Kesauris sako, šiuos retus originalus šeima pirko aukcijone Prancūzijoje. Surimone naudoti dažai rankų darbo, pigmentai padaryti iš aukso, sidabro, perlamutrinių kriauklių, jų dulkės maišė su klyjais ir padengė popierių. Daugelyje darbų galima matyti, kaip jis blizga, naudoti 2 tipų įspaudai. Norint pamatyti visą darbų grožį, prireikė ir tokio apšvietimo. Surimono darbus galėjo užsisakyti turtingi žmonės, tik turintys reikšmingą statusą, galėjo kaupti jų kolekcijas. Užsakant darbus, kalbos apie pinigus nebūdavo, nes ir taip aišku, kad jie kainuoja daug. Kauno rajono muziejuje paroda Japonijos Surimono šedevrai, paslėptas grožis, veiks iki spalio 31-osios. LRT LT portale skaitykite. Restoranų vadovai stebisi, kaip per vieną dieną rasti patalpas aptarnauti maistą išsinešti perkančius klientus be galimybių paso. Ministerija šiandien paskelbusi apie nuo rytojaus tam reikalingas atskiras patalpas patikslina, kad jų neturint galima aptarnauti ir laukia. Panorama tęsia sporto naujienos, Gintarė Grikštaitė. Dėkui ir gražaus vakaro. Labas vakaras. Lietuvos futbolo rinktinė pasaulio čempionato atrankos rungtynėse namuose 1-4 pralaimėjo Šiaurės Airijai ir C grupėje patyrė 3 nesėkmę iš eilės. Nepaisant to, koronavirusu susirgusi naujai komandos trenerį Valdą Ivanauską pakeitęs Tomas Ražanauskas šioje dvikovoje įžvelgė ir pozityvių dalykų. Rezultatą Lietuvos rinktinės treneris vadina nepadoriu, tačiau mano, kad jis neatspindi tikrosios rungtynių eigos. Tuo metu Šiaurės Airijos komandos sirgaliai džiugauja. Pirmuosius įvarčius pasaulio čempionato atrankos rungtynėse įmušusi komanda 4 tiksliais smūgiais pasižymėjo po 14 metų pertraukos. Nežiūrint tai, kad rezultatas yra neigiamas, bet buvo ir pozityvių minčių aikštėje. Džiaugiamės, kad jaunimas irgi įsiliejo. Pakankamai užtikrinta ir drąsiai, nebijojo žaisti, bandėm žaisti, kontroliuoti kamuolį, kurti progas, jų buvo sukurta, kažkur pritrūko gal realizacijos, sėkmės, taip kad nereik nuleisti galvų aukščiau ir ruošiame sekančiam rungtynėm. Koronavirusu užsikrėtusi naujai Lietuvos rinktinės trenerį Valdą Ivanauską šioje dvikovoje pavadavęs Tomas Ražanauskas sako, kad pozityvių dalykų išvelgė ne tik jis, bet ir telefonų patarimus dalyjas vyriausiasis ekipos treneris. Su manim tiesiogiai ryšio nebuvo, bet buvo su kitais treneriais, kurie sėdėjo ant suolo ir perdavinio informaciją man per kitus žmonės, kurie buvo ant suolo. Komunikacija vyko praktiškai visas rungtynės. Kažkokios pastabos ar trenerio pageidavimai buvo perduoti man ir kažkokias koregavom žaidimo metu detalės.
ką aš čia dabar sakau, tai, sakykime, čia irgi yra trenerio didesnė dalis žodžių. Jam patiko, sakykime, rungtynės. Per tris rungtynės vieną įvartį įmušė ir septynis praleidę į savo vartus, lietuviai lieka penktoje paskutinėje C grupės vietoje. Pirmąją pergalę iškovojusi Šiaurės Airija pakilo į trečiąją. Žemyn nustumdama Bulgariją, su kuria sekmadienį Lietuvos rinktinė rungtyniaus išvykoje. Dar didesnis išbandymas lietuvių laukia rugsėjo 8-ąją, kai svečiuose jie stos akistaton su Europos čempionais italais. Lietuvos rinktinės rungtynės transliuoja LRT. Prieš Lietuvos golbolo rinktinės mūšį dėl bronzos medalių paralimpinių žaidynių disko metimo sektoriuje jėgas išmėgino Donatas Dundzys. 7-ą vietą šioje rungtyje užėmė sportininkas sako, kad tai buvo puiki pamoka ateičiai. Antroje rungtyje Tokijo paralimpinėse žaidynėse dalyvavęs alitiškis diską nuskraidino 44 metrus 98 centimetrus. Nors tai buvo geriausia šio sezono Donato Dundzio rezultatas, Jono Baltrušaičio auklėtiniui pavyko aplenkti tik vieną varžovą. Nuo paralimpinių čempionų tapusio Alipako lietuvis atsiliko 10 metrų. Pasak sportininko, disko metimas nėra pagrindinė jo rungtis, todėl šis pasirodymas bus puikiai pamoka. Didžiausias viltis sportininkas įėjo su rutulio stumimo varžybomis, kuriuose jam pavyko pagerinti asmeninį rekordą ir užimti 6-ąją vietą. Lietuvos sportinių šokių poros rengėsi svarbiausiams metų startams. Po kelių savaičių Čekijoje vyks standartinių šokių planetos pirmenybės. Titulą jose gins Ieva ir Evaldas Sodeikai. Prieš varžybas poros rinkos į nacionalinės rinktinės stovyklą su Lietuvos ir užsienio treneriais. Geriausioms poroms geriausių specialistų dėmesys rengtis varžyboms padėjo tokio šalies šokių žvaigždės kaip Lina Chatkevičiūtė bei Veronika Golodneva, Latino Amerikos šokių specialistas iš Vokietijos Jurgenas Noidikas, praeitie Lietuvą garsinę Eglė Visockaitė ir Gintaras Vistunavičius. Standartinių šokių treniruotes vedė populiarus specialistas iš Italijos Pietras Braga. Svečias pasakojo iš toli atpažįstantis Lietuvos šokių mokyklos braižą ir nebijojo tuo, kur ir vėl iškeliaus pasaulio čempionato auksas. Jeigu esu čia, vadinasi labai myliu Lietuvą. Pateiksiu pavyzdį. Jūsų šokėjų stilius yra tai, ką mėgstu. Tai kokybė išsiskiriantis stilius su gera energija ir puikiais charakteriais. Jie turi labai daug gerų savybių, nuostabus akių kontaktas, puikus fizinis pasirengimas. Jeva ir Evaldas turi viską, kad ir vėl taptų čempionais. Abi jūsų poros pasirengusios ginti šalies garbę. Tikiuosi aukso 100%. Tai yra mano darbo dalis. Atpažįstu čempionus. Ieva ir Evaldas Sodeikai bus ne vienintelė Lietuvos pora rugsėjo 18 dieną vyksiančiame pasaulio standartinių šokių čempionate. Suaugusių pirmenybėse debiutuos šalies vicečempionai Georgijus Kalašnikovas ir Domilė Šemiškevičiūtė. Gerai, esame pasiruošę. Taip, tai mūsų pasiruošimas jau prasidėjo turbūt vidury vasaros. Dalyvavom keliose stovyklose ir užsienyje, ir Lietuvoje, tai manau ruošti sekasi puikiai. Lietuvos rinktinės stovykloje apsilankę svečiai padėjo viską pamatyti kitomis akimis. Daug dėmesio skyrė šokio muzikalumui, natūralioms kūno koordinacijoms, partnerystės įgūdžiams. Pasaulis didelis ir yra daug įdomių žmonių, gerų specialistų ir stengiamės kiekvienais metais vis naują personaliją, kokią tai atrast ir pakvies pas mus. Šį sezoną šokėjai bus itin užimti, dauguma varžybų vyks rudenį. Aktualiausi Lietuvai artėjantis pasaulio suaugusių standartinių šokių ir Europos suaugusių 10 šokių čempionatai. Panoramą baigsime sinoptikų prognozę. Gražaus savaitgalio. Sveiki. Nors sakoma, kad rugsėjų leidžiama būti neapsisprendusiam ir savo orais labiau priminti arba vasarą, arba vėlyvesnį rudenį, akivaizdu, kad bent jau kol kas orai labai sparčiai rudenėja. Dirvos paviršyje jau daug kur šalnos, dienomis netrūksta kritulių ir gūsingo vėjo. Kas mūsų laukia artimiausių metų, apžvelkime.
Naktį mažai debesuota, antroje nakties pusėje debesuotumas didės, kai kur trumpai palis. Vėjas šiaurės, šiaurės vakarų 8-13 m per sekundę, bus 3-8, pajūryje 9-11 šilumos. Šeštadienio dieną debesuota su pragiedurėliais, daug kur trumpi lietus vietomis su perkūnija. Vėjas nesikeis, perkūnijos metu kai kur gūsiai iki 17 m per sekundę, šils iki 12-17 laipsnių. Šalies vakaruose vietomis trumpalaikis lietus, Telšiuose ir Klaipėdoje šils iki 14-16, Tauragėje iki 15-17 laipsnių. Kritulių netrūks ir ties Šiauliais ir Panevėžiu, čia galima perkūnija, trumpai palis Utenoje, šiaurinėje šalies pusėje iki 14-16, rytinėje iki 13-15 šilumos. Trumpalaikio lietaus debesys neaplenks ir šalies sostinės, taip pat palis Kaune, Alytuje bei Varėnoje. Temperatūra visur gana panaši, 14-17 laipsnių. Sekmadienį kai kur trumpai palis, naktį 3-8, Kuršių nerijoje 8-10 šilumos, dirvos paviršyje kai kur šalnos iki 1 laipsnio, dieną šils iki 13-17 laipsnių. Pirmadienio dieną kai kur trumpai palis, temperatūra naktį 2-7, Kuršių nerijoje iki 10 šilumos, dirvos paviršyje daug kur šalnos iki 3 laipsnių, dieną 14-18 šilumos. Tiek apie artimiausius orus šią Lietuvoje, pažiūrėkime kokia situacija kitose Europos šalyse. Skandinavijos šalyse apniukė, tačiau be kritulių, apie 13-16 šilumos, panašus orai ir Talinė, palyti gali Rygoje, Minske, Kijeve ir Maskvoje. Temperatūra ir čia aukščiau 16 laipsnių nekils. Debesų netrūks ir virš centrinės Europos, Prahoje ir Briuselyje, tiesa, debesų bus mažiausiai, čia ir gerokai šilčiau, 25 šilumos, kai kitur 18-20 laipsnių. Debesuota virš Britų salyno 20 šilumos. Lietus su perkūnija Paryžyje 28 laipsniai. Pirenų pusėsalyje orai nepastovus. Barselonoje gali palyti, bus 25 šilumos. Madride ir Lisabonoje debesuota su pragiedruliais apie 30 laipsnių. Lietus su perkūnija tikėtinas Romoje. Venecijoje 27 šilumos, Vienoje, Budapešte ir Bukarešte apie 25 laipsnius ir kiek apniukę. Daug kur viduržemį jūros regione šviesaulė ir bus karšta, Antalijoje iki 35 laipsnių, tik Palerme galimas lietus su perkūnija, apniukė ir kiek vėsiau Stambule, 25 šilumos. Tiek už šį kartą, gražaus vakaro ir savaitgalio. Žalia giria susitarė su gamta. Esame skirtingi ir turime jėgos bei